Labas vakaras, aišku, pirmiausiai noriu pasveikinti žaidėjus su pergale, padėkoti abiejų komandų sirgaliam, tikrai daug atvažiavo iš Utenos palaikyti gerbėjų, tokia smagi atmosfera, tikrai smagus reginys, manau, žiūrovam turėjo patikti, gera kieta kova, daug gražių epizodų, aišku, daug brokų iš abiejų komandų, bet tas gražus tvirtas krepšinis, o grįžtant prie klausimų, taip, nu, visada turbūt treneriui norisi, kad 5-6 žaidėjai įdėtų tokį indėlį, tada sunkiau varžovom yra žaisti gynyboj, tai džiaugiamės tų perdavimų gausa, buvo momentų, kur dar net pagailėjom atrodo kamulių, galėjom dar komandiškiau žaisti, bet tikrai šiandien jautėsi tokia komandinė dvasia ir tas kamulio vaikščiomas vadinamas. 61% būdų pataikymus, niekada nerimu? Ne. Atvirai, ne, tikrai, nu, aš žinau, kaip mes metame, dvi rungtynės mes nepataikėm su Žalgiriu ir dabar, bet aš žinau, kad, turšime, žaidėjai dirba, čia tikrai ne, čia yra tas momentas, kur galima pagerinti ir rungtynėse taškos į tašką, tai gali labai daug kainuoti, bet aš kaip sakau, aš manau, kad čia daugiau tokie atsitiktinumas negu taisyklė. Jensi Geis atėjimas, aišku, sustiprina priekinę liniją, bet Skučas vis tiek centrų turi žaisti. Šiandien taip gavosi, matot, Karolis atrodo kaip ir neblogai išėjo, paskui keletą klaidelių ir mes nenorėjom vėl įmetinėti, keitalioti per daug Jansio su juo ir šiek tiek sumažinom sudėtį, vėlgi mes žinom, kad mes visai pakankamai patogiai jaučiamės toj situacijai, kurį laiką žaidė Žygis vien tik penktu, tai mums gerai, kad yra universalus žaidėjas, galinti žaisti per dvi pozicijas. Akcentavo trumpinį svarbą ir situaciją turnyro lentelėje? Ne, net jeigu atvirai nei savaitės eigoj, kai ruošiamės, nei šiandieną net apie tai nekalbėjom, nes nelabai dabar yra svarbu žiūrėti į tą lentelę, yra visas ratas žaisti, tai yra daug rungtynių ir tu, jeigu tik pradėsi skaičiuoti, dėlioti, nėra ką ten dėliotis, mums patiem, aišku, svarbu yra laimėti namie viską, ką įmanoma ir išvykoj bandyti laimėti, tai žiūrim kiekvienas rungtynės kaip į svarbiausias, tai taip žiūrėjom šiandien. Lukas Aukštikalnis kažkaip sunkiai atrodo įsipaišai komandai sienas. Ne, nemanau, žiūrint į tą minučių skaičių, kiek jisai žaidė vėlgi, tai supraskim, nu, mes negalim, atėjo ir Jansis, atėjo ir Lukas ir tas toksai įsivedimas į komandą, jis užtrunka ir jeigu mes daug leisim tiek Jansį, tiek Luką, mes vėlgi tą žaidimo braižą, kurį buvo pagavę, norim išlaikyti, tai kažkiek tai vat bandom tą laviruos sudėtimą, aišku, šiandien Gyčio gailą neišleidom, čia daugiau mūsų sprendimas yra, sveikas, viskas tvarkoj, tiesiog nenorėjom per daug prirotuoti gynėjų ir Dago labai gerai įėjo į žaidimą ir vėlgi Lukas įmėtė kelis metimus, tai jeigu pradėsi 3-4 žmonės rotuoti per kelias minutės tikrai bus sunku ir mum patiem, tai tiek. Krepšinis paprastas, patyrė treneriai, sako, reikia pataikyti į tą skylę. Jo, turbūt ne vien iš manęs. Ir kada visas rungtynės šalia esi, kad reikia užsikabinti tik tai, va, tas -2 taškeliai, nu ir niekaip negalime jų pralaužti. Ir tuo metu mes prametam 2-3 iš pokrepšio. Netgi Kenny Gainso tas pats dėjimas gal prie -6 įdėk ir bus -4. Vėlgi po to Arvidas tritaškį pataiko. Tai vat tokie vat, nu, tiesiog net nežinau ne ką pasakyti, išsivedom save į geras pozicijas, įmetėm beveik 80 taškų išvykoje su tokiu pataikymu tragišku, sakykim. Tikrai 41 dvitaškiai, nu tai aš ką kalbu, iš pokrepšio, tiesiog elementariai. Tokios, nežinau, čia laimės, to feelingo, kas čia buvo. Tas pats tritaškiai, nu, tritaškiai kaip tritaškiai, čia antros rungtynės kažkaip tikrai silpnokai, bet ir viskas, ir bauda šia, nu, tiesiog truko. Su 80 taškų, su tokiu, sakyčiau, tragišku pataikymu, tai kas būtumėm, jeigu mes pataikę, tai. O Pasvalys turėjo tokią laimę, nuo lentos metimas, griūnant į tą pusę, greiti metimai, nu, tikrai. Jie ten arba kažką užvalgė, arba tikrai toj kokioj tai bažnyčiai kažkokioj geroj buvo, kur padėjo tos laimės. Reiks čia pro Pasvalį, kurie čia vaikšto. Tai va, tai tokie vat momentai buvo. Aišku, norėjosi gale, gaila, aišku, tas pats Martinas išsimušė su tom pražangom, tokių buvo šiandien, nu, tikrai. Atrodytų, kaip viskas atvirkščiai, taip kaip tikėjaisi, viskas atvirkščiai.
gavosi. Tai, aišku, šiandien sakau, toks trūko situacijos neblogos, metimam viskas, tiesiog tas pataikymas, nebuvo smagus. Ypatingai iš pokrepšio, ten jau perimetras suprantama yra. Kartais būna geriau, blogiau, bet, kada tu badai keturi kartai berods. Vien jau aš atsimenu keturi kartai, tai aštuoni taškai. Daug yra. Prie lygių rungtynių, kur kabinamėms. Kita vertus pasvalys, tikrai Geitsas pridėjo jam daug jėgos ir jie gali sau leisti pasistiprinti turtingesni už mus, gali taip sakyti komanda. Šaunoliai gerai sugeneruoja pinigus, tegu stiprinasi, bet aš nemanau, kad mes jų negalim įveikti. Tiesiog reikėjo truputėlį kitų momentų, aišku, pataikymas ir plus dar gynyboje, aišku, truputėlį, ne taip pasielgėm iš tikro. Manau, kaitaliojom ir gynybą ir visa kita, bet nebuvo gerai. Dėl aikštės gynybos, čia dėl Džiaus Tryto, kad sunku buvo sugaudyti, nes prieš vieną. Suveikė kelis kartus? Jo, jinai suveikė. Buvo, statyti aikštės gynybą prieš Pasvalį truputėlį apskritai, aš jos ten nemėgsiu čia įmi, kad ritmų išmušti ar kažkam, bet jie turi gerų metikų. Pas juos tikrai komanda susikomplektuota, viskas pas juos gerai. Tai, kada yra nemažai metikų, tokia rizika yra nemaža tą aikštį, bet va pabandėm galėjęs striktelio, tik tai aišku, mes vėlgi savų metimų pam-pam nėra ir jie išsilaikė, kaip sako, pergalėje. Tai, bet, viskas gerai, sveikinam Pasvalį su pergalė. Kenis turėjo ištraukti galę, ar ne, nes duovis Samsovas sėdo ir ten jau jie paskui. Jo, tai sakau, supranta, čia žaidi metą Dovis laisvas, metą Kenis laisvas, ten vėl Dovis 5-1, Kenis, ten nežinau, kiek čia pasi... Kur tas mūsų Kenis? 3-0, sakykime, aš apie perimetrą ir nėra, ir ką tu? O jie metą ir yra. Tai va, tai truputėlį, ir aišku, jie rizikavo, jie ir apačią pamatė iš pat pradžių, kai mes tam taškas į tašką, jie pamatė, kad mes kažkur taip biškį daužom tą lankelį, tai praėjo per apačią ir buvo sudėtinga mums. Bet aš net nebejoju, kad mes, aš žinau, kad jie geri metikai, tik tai va, truputėlį kažkur tai pametam dar ritmą, bet viskas. Aš net nebejoju, kad šita komanda gali prieš bet ką žaist, mes ir šiandien rodėm, su prastu pataikymu sėdėjom visada rungtynės, aš kaip sakau. Tai yra, nėra blogai, bet išvykoje nepakanka. Nepakanka ir Pasvalys, sakau, turtinga, gerai susikomplektavus komanda, tai ir jie neveltui yra penkti, aukščiau už mus, reikia pripažinti, mes esam šešti. Tai reikia toj vietoj daugiau, kaip sakant. Tiek laimės, pataikime ir mums norėsiu nuo lentos. Porą nuo lentos būtų krytę, būtų lengviau buvę. Ačiū. Prašau.